Sveiki, bičiuliai. Nu ką, šiandien nauja dienelė ir turėsim podcastą su Jurgiu. Jo YouTube kanale pagal Jurgį. O aš tik po dantų remonto, pusę veido nutirpė. Bet turėtų būti normaliai. Pašnekėsim ir turėsim tokį su palapinė pasakojimą. Kad truputį būtų podcastas įdomesnis, tai papasakosiu ir palapinę, kai ją susistatysim. Bet pradžiai varom. Sakė, su X atvaro prie savo. Sveiki, Jūgi. Labas. Kur, į bagažinę? Aš nežinau, galvoju, kad šitą... Gal mes atiduosim jiems, kad žodėtė, kad man nereikėtų laikyti. Jie važiavo iš paskos manęs, bet jie kažkaip sunkiai važiuoja. Geras, pasidaryk savo sėdynę, tau būtų patogu. Tvarkelė. Kai padarys kamerą, tai paskui. Tvarkelė. X ketvirtukas, nu protestuosim. Vis tiek pusę veido nejaučiu. Pabandysiu duoti interviu. Aišku, taip nesijaučiu. Gavot kamerą? Oi, bateriją. Bateriją gavau. Tvarkelė. Ir žiūrėk, ir dar veiks. Bet dabar aš esu netikra, išstačiau kolapsą. Kaip ten tas vadinasi? Time-lapse. Time-lapse. Time-lapse, kolapse. Kur važiuosim? Koks jūsų planas? Teorimai, čia esi vietinis. Aš vietinis. Prasuksi gražiausią Kauno maršrutą. Mm. Kur tau patogu, jautiesi komfortiškai, nesinervuodamas, kad važiuoji su moteriškos spalvos BMW. Nema kaip jaučiasi, žinai, kaip moteriška mašina. A ne? Jo, aš kartu taip... X4 skaitosi moteriška mašina. X4 moteriškai dar spalva tokia, žinai, stipriai. Pažiūrėk, o to plane ar ne? Na, pažiūrėk. Gal turėtų. Aš spėjau, kad ten irgi batareikas nėra. Vat, galim lažinti. Taip, pažiūrėsim. Manau, kad nėra. Gerai, kad Aurimas turi patirties su GoPro, tai mes čia neradom batarėjos, dabar žiūrėkim ir čia jos irgi nerasim. Yra. Yra. Na gerai, pažiūrėjom. Nu va, tai čia bus ta situacija, kaip aš ir sakiau. O, jau šitą plėjį. Vien kiek FPS sufilmuojat? 60? Jo, jo. O. Blogai? Ką, aš žinau, aš tai noriu 20. Čia 50 pas mane. Nes kad lempos nemirksėtų. Jo, suprantu. Šičia. Aš tai noriu pereiti 25. Jo. Nu, labiau tas cinematic, žinai, vaizdas. Gerai, kad aš suprasčiau, tai galėčiau toksai pasidėti. Realesnis, tikresnis realybės, žinai, 60, tai toksai vos ne kaip žaidybinis. Nu, toks, nežinau, čia kaip kam, skonio reikalas. Galėsime išsakyti savo mintis, nes... Tvarkelė. Nu ką, mes galėsim žiūrėti, ne? Tiesiog Aurimas pastatė palapinę, bet faina, kad... Sėdė. Ačiū tau labai. Greitai pasimatysim Vilnių, kaip suprantu dabar. Jo, abudai Vilnių. Gerai. Skirtingais transportais. Skirtingais transportais. Aš ne tokio ekologinio, tu ekologiškai. Aš su traukiniu. Tu su traukiniu. Tai žiūrėsim, kas greičiau bus, žinai, čia irgi. Irgi toksai challenge'as, kas greičiau gali padaryti. Gerai, Arim, ačiū tau už laiką. Jo, pasiimt. Varam iškot Albert Bernelių. Jo, jo, pasiimt viską. Palapinę. Jo. Nei gal kada nors. Nu. Ne, jau kitą kelionę atsinaujinsiu, bet turbūt imsiu tokią pačią. Galėtų parduoti per šitą kartą. Ne, ne, aš mėgstu savo svarbius dalykus kaupti. Kaupti. Jo. Krini. Just in case. Just in case. Gerai jau. Varkelė. Iki. Tuoj. Čiau. Čiau. Viskas.
pavažinėjom, parodžiau palapinę, pašnekėjom apie palapinę, sakė, kitą savaitę bus vlogelis, o šiandien dar Vilnių, su draugais susitiksiu. Lemo, kažkaip per dažnai čia į tą Vilnių, vis važinėti ir važinėti. Nu žodžiu, pasidėliau reikalus, tai 10 dieną lėkiu į karamelės fabrikėlį, kuris yra akademijoje. Tada 12 dieną lėkiu į botanikos sodą, čia bus challenge'ai, fotkė, story'ai, bandysiu jūs įtraukti visą tai dalyką. Toks idėjas, toks yra įdėto green trip. Tada, kas čia, 16 dieną varysiu ten tokį paveldo sodą Babtuose. Trečiadienį varau į Birštoną, su Egidijum šnekėsim apie visą Birštono Europos Sąjungos projektą, kuriuo stengiamasi Birštoną sutvarkyti, ypač aplinką. Apie Nemuną pašnekėsim ir jeigu ten liksiu nakvoti, jeigu bus viskas ok su ta korona ir oro, tai 19 dieną kilsiu oro balionu, bus live transliacija per Instagramą ir 21 dieną perduosiu challenge'ą Edvinui Krupinskui. Tai dabar nepilną valandą šnekėjau su mentore viso šito projekto. Derinomės kas kiek, iš dalies pagalvos atrodo va, paprastas kaip ir projektas, parodyti visą tą auditoriją, tai yra jums tą visą verslus, ekologiją, kaip viską jie tenais vysto tą. Bet iš kitos pusės, ten labai daug reikalavimų storiams, ten tagai, hashtagai, challenge'ai, kaip jūs įtraukti, tai žodžiu, bus intensyvios gan kitos ateinančios 2 savaitės. Tai tikiuosi jums patiks. Daug bus Instagram'e, taip pat viskas į YouTube'ą, šiaip tas Europos Sąjungos projektas visiškai suintegruotas, priskirtas Instagramui, tik tais Instagramo platforma, tai jiems nelabai aktualu, kad aš vloginsiu ir YouTube'o kelsiu, nu bet sakau, aš vis tiek vloginsiu, daily contentas bus, tai bus ką filmuoti, įdomu, ta prasme, susitiksiu su įdomiai žmonėm, tai bus vien tas įdomu. Aš tuo pačiu vis neprisėdu išmokti DaVinci programas, blemškai, nėra laiko, va taip prisėsti ir išmokti. Dabar va dar lėkiu į Vilnių, rytoj Vilniui dar, nu žodžiu, nes kamerytė tai laukia, ir dar objektyvas turėtų pirmadienį ateiti, pradėsim filmuoti su nauja kamera, bus dar vienas challenge'as man pačiam. Ir šiandien tik tais vieną kartą pavalgiu dar per dieną, kiaušinienę. Nu, daugiau negavau skambučių iš policijos, tai matomai patvirtino tą mano neigiamą koronos testą, tai gerai, ačiū Dievu. Bet tai iš kitos pusės kas iš to. Rytoj šeštadienis, viskas out. Jeigu dabar, kai žiūrit šitą video, dėja, tikiuosi atsimėgavot bariukais, parduotuvėm ir panašiai. Bet ko aš tikrai valiūdžiu, tai aš labai norėjau jau pradėti nusipirkštą abonementą į baseiną Girstučių ir po truputį treniruotis plaukiat. Ir šiaip labai gerai po atsistatymu, nes statinis krūvis yra baseinas, tai labai gera reabilitacija. Na bet va, vėl viskas prasitėsia dar mėnesiukų į priekį. Negana to ir dabar sporto salėj negalėsiu dirbti. Vėl visi masažai, kineziterapeutai nukrenta, atkrenta. Na bet žodžiu. Laikykite šaiką. Sumatysim rytoj.